Kiek jūsų daug? Labas Kaunas! Labas! Pasiryžę šiek tiek šiandien paklausyti apie savo bullshit istorijas. Šiandien iš tikrųjų būsiu su jumis labai atviras ir kalbėsiu ne tik tai apie jūsų bullshit istorijas, bet ir apie savo taip pat. Aš iki šiol turiu jų begalę. Tu prasme, pas mane labai daug atsikalbinėjimų. Kiekvieną kartą aš randu atsikalbinėjimų, kodėl nedarau dabar to, arba kodėl aš nepadariau prieš tai to. Aš dabar galėčiau pavardyti 10 atsikalbinėjimų, kodėl aš tik tai dabar atvežiau su šitą prezentaciją į Kauną, kodėl aš negalėjau padaryti to anksčiau. Bet, nu, yra kaip yra. Tai aš manau, kad jeigu kažkas iš jūsų išėjęs iš šito seminaro, šito susitikimo, kažką bent jau išsineš, bent jau vieną savo bullshit istoriją ir panaikins tiesiog, tai bus man tiesiog didžiausias iš tikrųjų, didžiausias apdovanojimas. Aš jums sunorėčiau paprašyti vieno dalyko, pas mus bus 11 bullshit istorijų. Paisimkit, nežinau, popieriaus lapą arba telefonę užsirašykit. Kiekvieną kartą, kai atpažinsit save, atpažinsit savo bullshit istoriją, savo atsikalbinėjimus, nesąmonės, tiesiog pasižymėkit, kaip, pavyzdžiui, viena arba užrašykit, būtent tokia ir tokia. Po to, aišku, paprašysiu aš jūsų pakelti šiek tiek rankas, ten kas kiek surinko ir taip toliau, bet liksime anonimiški ir realiai tai jūs niekam nepasakosit, kokie yra būtent jūsų atsikalbinėjimai. Sutariam? Nu, kažkaip labai tyliai. Pakelkit, prašau, rankas dėl statistikos. Kiek iš jūsų žinot, kas aš esu ir sekat mane bent jau vienam soctinkle? Nice. Supratau. O kas aš vis šiandien atėjo, tai dėl to, kad draugas atsivedė arba iš vis kažką pagrobė laukė ir atvedė? Ai, irgi maladėt, irgi šaunuoliai. Gerai, pradedam šiek tiek nuo statistikos. Tai kokie yra iš vis šansai, kokios yra tikimybės? Tikimybė, kad jūs tapsite olimpiniu čempionu, yra beveik vienas iš 662 tūkstančių. Šansas, kad jūs, merginos, ištekėsit už milijonieriaus, yra žymiai mažesnė. Tai čionais yra 400 žmonių, beveik 2 žmonės statistiškai turėtų būti arba užaukti, arba jau yra milijonieriai. Kas esat milijonieriai, pakelkit ranką. Šaunuoliai. Tai merginos, jeigu ką, pirmoje leivo, dviese, žino. Trenks žaibas, aišku, ne šitas turbūt žaibas, bet vienas iš milijono, kad toks žaibutis gali jūs pataikyti. Atakos ryklys, vienas iš 11,5 milijonų, tu prasme, tikimybė yra labai labai maža. Kad tapsite JAV prezidentų, vienas iš 10 milijonų. Toks veidas bitch please, ne? Kad tapsite astronautų, vienas iš 12,5 milijono. Ir svarbiausia iš tikrųjų yra tai, kad tikimybė gimti yra vienas iš 40 trilijonų. Kas iš čia esančių nepatenkinti savo gyvenimu? Pakelkit ranką. Davai, kelkit, žinau, kad daugiau čia nepatenkintų yra žmonių. Ok? Vienas iš 40 trilijonų, jūs tik įsivaizduokit. Štai koks skaičius, jūs turbūt net nežinot, kaip prašosi, kiek čionais yra nulių. Wow, bet jūs gimėt, jūs čionais gyvenat, jūs gyvenat nerealiam amžiui, 2018 metai. Nereikia rūpintis, kad būtų stogas virš galvos, nereikia medžiot kažkokio tai mamuto, nereikia galvot, kokiam man čia išsimaudyti ir taip toliau. Pas mus super amžius dabar, mes gyvenam nerealiais laikais. Praėjo beveik 10 metų po krizės. O mes iki šiol kažko neveikiam, mes iki šiol kažko nedarom, mes iki šiol esam nepatenkinti savo gyvenimu. Vienas iš 40 trilijonų. Bet tu gimėjai. Kiekvienas iš jūsų čia esančių, vienas iš 400 žmonių jūs gimėt. Galbūt ne su viena dantim, galbūt su dviem, galbūt iš vis be dantų, bet jūs gimėt. Davai paplojam tiesiog patį savo už tai, kad vienas iš 40 trilijonų. Wow! Prieš kiekvieną kartą, kai aš norėjau kažką padaryti, ir tai nesvarbu, buvo verslas, video, kažkoks seminaras, tas pats, nežinau, skambutis galbūt artimiems žmonėms pasakyti, kad kaip sekasi, kad pasiilgo, davai sustinko, kažką padaro, visada aš susigalvodavau savo bullshit istorijas. Ir o čionais yra labai gera frazė, kad Jordanas Belfortas yra pasakęs, kad jūs nuo tikslo skiria tik tai tos bullshit istorijos, kurias jūs pastoviai savo kartojat ir pasakojat. Ir būtent apie šitas bullshit istorijas mes su jumis šiandien draugai ir pakalbėsim. Tai pradedam nuo bullshit istorijos numeris vienas, čia yra mėgiamiausia. Aš iš karto, žinokit, bandžiau pataikyti, bet tiesiog į populiariausią bullshit istoriją, kurią girdžiu at Lietuvoj. Tik tai Lietuvė mes turbūt kalbam apie tai. Visi kiti tyli.
Bet mes pastoviai sakom, bet čia juk Lietuva, mažutė, čia galimybių nėra. Ir dar bam, Vilnius skęsta. Aš nežinau kaip Kaunas, bet Vilnius pogalai skęsta kasmet. Keli pavyzdžiai. Žydrūnas Savickas. Vienas iš 3 milijonų. Come on. 8 kartus Arnold Strongman nugalėtos. 8 kartus. Įsivaizduojat, kokia yra tikimybė ne vieną kartą nugalėti visame pasaulyje tapti stipriausiu žmogum. 8 kartus. 20 pasaulio rekordų. Mūsų lietuvaitis. Wow. Maksima. Kai man jis pasako, kad blemba, čia jis kažkokia tai rinka pas mus labai maža. Ne, neužsidirsiu čia jis pinigų. Sakau, milijoną užsidirbai? Nu, dar ne. Tai sakau, davai, milijoną užsidirb, bent jau apyvartą padaryk, po to pakalbėsim. Užsidirbsi? Davai 10 padaryk. 10x padaryk. 10 kartų daugiau. Ok, daug? Davai padaryk 100 milijonų. Beveik neįmanoma, atrodo, ne? Maksimos apyvarta 16 metais 1,5 milijardo eurų. Įsivaizduot, kiek tai yra daug? Ir sakom, kad Lietuvoje nėra pinigų. Rinka labai maža, neįmanoma. 1,5 milijardo. Kas iš jūsų žinot, kas yra Oberlo? Pakelkit rankas. Ok, labai mažai. Ir labai gaila, kad jūs nežinot, kas tai yra, kadangi mūsų žiniasklaida kažkaip nešviečia, nesako, kas yra Oberlo. Pas mus tik tai apie nesąmonės kalba. Pirmi pagal alkoholio suvartojimą, pirmi pagal savižudybės, pirmi tenais turbūt dar kažkiek, kažkuriuose vietose, kur tikrai blogai. Bet kad lietuviai sukūrė Oberlo pluginą ir pardavė jį praeitais metais už 15 milijonų dolerių, galbūt kažkas parašė, bet tikrai ne pirmose puslapėse buvo. Ir niekas nežino. Kas iš jūsų žinot, kas yra Pixelmator? Arba naudojatės? Pixelmator atstovas buvo vienoj Apple prezentacijoj. Tai yra mūsų lietuviai. Kas žinot, kas yra Deeper? Echolotas. Kas iš jūsų žinot, kas yra Charged? Dviračiai. Jūsų kauniečiai, jūsų tautiečiai, jūsų miestiečiai padarė dviračius, elektrinius dviračius, kurie gali išvystyti 95 km per valandą greitį. Niekas pasaulyje to negali padaryti. Nėra rinkos, mes Lietuva, mes prasti. Prašau. Viskas ok. Daug žmonių daro. Sveiki. Varom toliau. Kas pasakys, pakelkit rankas, aš, kas pirmas pakels, aš paklausiu. Kas gali pasakyti tikslų vardą Čiurlionio? Mikalojus. Pakelkit rankas, nors vienas. Prašau. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Gerai, kad bent jau tai žino žmonės. Jurgis Kairys. Lietuvis, vienas iš 3 milijonų. Vienintelis pasaulyje. Vau, wow, nerealu. Tęsiam toliau. Bullshit istorija numeris 2. Nežinau kaip. Tiesiog neturiu žinių. Nežinau kaip. Pasižiūrėkim, kas dar iš sėkmingų žmonių nežinojo kaip, bet jiems tai nesutrukdė pasiekti savo rezultato. Thomas Edisonas, jisai, žinot, ką jisai yra padaręs. Elektros lamputė yra sukūręs. Jisai pasakęs yra... Aš nefeilinau, aš nedariau nesėkmių, aš tiesiog suradau 10 tūkstančių būdų, kaip tai neveiktų arba neveikia. Ir iš 10 tūkstančių, pavyzdžiui, pirmojo karto man pavyko. Ir jisai išrado elektros lemputę. Jisai mokyklą lankė iš vis vos 3 mėnesius. Aš supratau, kad kiti laikai buvo. Bet jeigu pas kažką yra atsikalbinėjimas, kad aš mokyklui prastai mokaus, pas mane neturiu išsilavinimo, nėra išsilavinimo, arba net ten įstojau, bullshit story. Richardas Bransonas, milijardierius, iš vis nebaigė mokyklos. Tai sakytų, kvailys, idiotas pagal visus standartus. Quentinas Tarantino, bene įžymiausių, vienas iš įžymiausių, sakykim, taip, režisierių. Pardavinėjo iš vis kasetės, ta prasme, jisai nesimokė, jisai nežinojo, kaip daryti. Jisai tiesiog pardavinėjo kasetės ir galbūt tai buvo jo hobis. Jam tas patiko ir jisai pradėjo, paėmė kažkokią tą kamerą, bandė filmuoti ir mes dabar matom rezultatus. Dabar iš vis jo 9 filmas yra vienas laukiamiausių filmų. Wow. Michael Jacksonas iš vis nežinojo ir nemokėjo groti nei vienu instrumentu. Irgi bene geriausias visų laikų muzikantas. Galima, aišku, čia sakyti, kad galbūt kažkam patinka vienas arba kitas stilius muzikos, bet nieks negali paneigti, kad jisai nebuvo sensacija. Antoni Gaudi. Jisai neturėjo pinigų architektų mokslams, bet jisai jam niekas nesutrukdė architektuoti Barceloną. Bullshit story numeris 3. Neturiu resursų.
Blemba, žinokit, kada aš pradėjau verslą, aš irgi galvojau, kad neturiu pinigų, ką man daryti, kaip man surasti tą pradinį kapitalą, iš ko man užsipirkti pirmas prekes, iš ko pasidaryti tinklapį, iš kur pasiimti pinigų marketingui. Jūs visi galvojat, kad va taip pat visi pradeda savo versus. Jie tiesiog guli ant pinigų ir po to galvoja, šiek tiek paimsiu čia porą kupiūrų marketologui, dizaineriui, už prekes, teisininkui, apskaitininkui. Ne, jie irgi neturėjo. Minėmas vos sukrapštė pinigus savo vienai valandai bent jau įrašų studijoje. Ką mes dabar žinom apie Minėmą, kad jisai geriausias pasaulyje. Jisai geriausias pasaulyje buvo tada, kai visas repas, kai visa rep kultūra buvo juodaodžiai. Tai pas jį iš vis atsikalbinėjimų negalėjo tiesiog būti. Ta prasme, jisai buvo baltasis, neturintis pinigų ir niekas prieš tai to nėra daręs. Bam! McGregoras. Kas iš jūsų esat McGregoro fanai? Nedaug. Kas yra McGregoro heiteriai? Dar mažiau. Ok, supratau. Kas iš jūsų žinot, kad pirmus metus, keletą metų netgi už jį, už absoliučiai viską, už maistą, už nuomą, už salę mokėdavo mergina? Labai gerai. Ta prasme, fanai tikrai žino. Ir tai yra tiesa. Jo mergina mokėdavo jos sąskaitas. Apmokėdavo. Maistą reikėjo pirkti. Jisai turėjo tinkamai maitintis, jisai turėjo tinkamai miegoti, turėti bent jau stogą virš galvos, kad jisai atsistatytų, treniruotis ir taip toliau. Bet jisai nesakė, kad aš nesitreniruosiu, nes pas mane pinigų nėra. Ne. Jisai surado išeitį. Mergina mokėjo. Dabar jisai, nu, nežinau, ar jisai milijardierius, bet dabar tiesiog kosmosas. Jisai dabar bene turbūt populiariausias, 17 metais turbūt buvo populiariausias sportininkas visame pasaulyje tarp visų sporto šakų. Aš manau, kad Lebrono Jameso reitingai buvo mažesni negu Conoro. Fordas iš vis pradėjo nuo nieko. Jisai neturėjo pinigų pirmam automobiliui, dėl to, kad to automobilio netgi nebuvo. Jisai galbūt galėtų taupyti pinigus tam, kad sukrapštyti kažkam ir nusipirkti automobilį ir jį pagerinti. Arba bent jau kažką. Jis net nebuvo tada automobilio, suprantate? Jisai net neturėjo tikslo taupyti tuos pinigus. Opra. Amerikoje opra yra tiesiog wow, nerealu. Kas žino šitą istoriją apie Stallone, kad jisai pardavė savo šunį? Čia tikra istorija. Jo, jisai buvo ant tiek skurdus, jisai neturėjo pinigų ir jisai pasakė, kad vienu momentu aš tiesiog neturėjau pinigų tam, kad nupirktų maisto šuniui. Ir aš negalėjau tiesiog jo kankint. Ir jisai pardavė savo šunį. Pardavė šunį, jūs automobilio turbūt neparduotumėt. Šunį pardavė. Aš neparduočiau šuns tikrai. Aš surašiu šitą atsikalbinėjimą, dėl ko nedarau kažko, trūksta pinigų, bet šuns, žinokit, neparduosiu. Mano džekas liks mano džekas, kad ir kiek jisai valgytų ir ką jis darytų. Bet jisai pardavė. Ir bet jisai, aišku, po to išpirko jį, galima sakyti taip. Jam pasisekė, jeigu galima taip sakyti. Jisai parašė scenarijų Rocky filmui ir jam siūlė, jeigu aš neklystu, jam kažkiek tūkstančių, žinokit, siūlė jam, ta prasme, kad jisai tiesiog paimtų tą, kad jisai atiduotų tą scenarijų viskas. Bet jisai pasakė, ne, arba aš vaidinu Rocky, arba šito scenarijus jūs niekada nepamatysit. Ir jisai už kapeikas, už centus visiškus nusifilmavo Rokyje ir šovė. Ir jisai išpirko šaunį ir dabar nėra ką pasakoti apie Stallone. Wow. Bus šitą istoriją numeris 4. O kas, jeigu nepasiseks? Nu, pakelkim rankas, kas galvojate, o kas, jeigu nepasiseks? O jeigu įkišiu savo pastangas, laiką, pinigus ir man nepasiseks? Galvojat, kad bus taip? Nu, yra tikimybė, kad bus būtent taip ir ne kitaip. Nu, yra. Robert Downey Jr., aš dar pamenu iš tikrųjų, kai aš buvau jaunas ir jisai jau tada buvo aktorius, bet jisai dar tada buvo vienas iš tų narkomanų, alkoholikų, kuriam nesisekė. Bet jisai nenustojo, ta prasme, jisai vaidino, po to vėl buvo reabilitacijoje, vėl kažką pavaidindavo, vėl reabilitacijoje būdo, po to išsigydė ir po to atėjo Marvel. Ir jisai Tony Starką suvaidino. Dabar gauna virš 20 milijonų dolerių už filmą. Pamenu tos laikus, kada Angry Birds buvo tiesiog nušluodavo visus žaidimus. Visi žaisdavo Angry Birds. Visi, iš visų telefonų tiesiog sklisdavo tas garsas. Tai va šita Rovio kompanijai, va šitai kompanijai Angry Birds yra 52 žaidimas. Dabar padarom taip. Kas iš jūsų nuleistumėt rankas 10 kartą? Kas pabandytų 30 kartą? Pabandytų kas? Vienetai. 52 kartus.
51 feilą Hebra darė, nepavyko. Jūs tik įsivaizduokit, 51 kartą jūs kažką kūrėt, darot, jums nepavyksta. Ir jūs vis vien, ta prasme, darot, bam. Visa franšizė, žaidimai, animacinis filmas, milijardai pinigų. 52 kartas. Elvis, jam iš vis pasakė, kad koks tu muzikantas, dink iš čia. Čia aš gražiai parašiau, nes mes nesikeikiam. Abraomas Lincolnas, dabar įsivaizduokit. Prezidento rinkimai. Balotiruojasi, nepavyksta. Antrą kartą balotiruojasi, nepavyksta. Trečią kartą balotiruoja, ketvirtą, penktą, šeštą, septintą. Kas iš jūsų atlaikytų bent jau du pralaimėjimus tokio rango rinkimuose? Aš tikrai nuleisčiau rankas. 8 kartus jisai pralaimėjo, bet jisai vis vien pasiekė savo tikslą. Ir jisai dabar visam laikui yra įrašytas į istoriją. Abraomas Lincolnas. Išvis nevykėlis, visiškas. Sukūrė kompaniją, sukūrė gerus produktus, padarė perversmą ir po galais iš paties kompanijos netgi atleido jį. Ar tai jį sustabdė? Ne, jisai išėjo, jisai sukūrė dar kitą kompaniją, po to grįžo, išpirko ir tapo, nu, vadinkit kaip norit. Bet jisai apverčia rinkas. Kelis kartus jisai yra tą padaręs. Bus šitą istoriją numirs 5. Bijau kritikos. Nuo visos širdies pasakysiu, kad bijojau kritikos belenkiek. Kada paleidau pirmą savo video, bijojau kritikos. Aš negalėjau ne vieno paveiksliuko, negalėjau vieno išrinkti. Jūs tik pasižiūrėkite visus šitos. Pirmas. Nu. Kai aš paleidau pirmą video, aš galvojau, o dabar bus. Buvo. Buvo heito, iki šiol yra, žinokit, daug heito. Bet aš atsifiltruoju. Pakelkit rankas, kas norit kažką daryt, bet bijot kritikos iš savo artimųjų, iš savo draugų, arba iš soc tinkluose būsimos galimos kritikos. Labai mažai, labai gerai. Nepabūgo kritikos. Visi dabar žino šitą moterį. Waltas Disnėjus. Jisai buvo atleistas iš laikraščio redakcijos dėl to, kad jam buvo pasakyti, kad jisai neturi fantazijos. Waltas Disnėjus, jisai neturi fantazijos. LeBronas Jamesas. Pamenu tos laikus, jeigu aš neklystu, 2009 arba 10 metai, kai jisai perėjo į Miami Heat ir kokios kritikos jisai gavo. Wow, tenais jisai tiesiog buvo sumaltas visiškai. Išdavystė, bet kuo jisai buvo kaltinamas, absoliučiai. Nu ir po to ėjo 3 čempiono žiedai su Miami Heat, po to jisai grįžo į Cavs ir jisai tapo čempionu ir su Cavaliers. Bullshit istorija numeris 6, aš nesu pakankamai. Žinokit, dėl šitos bullshit istorijos man turbūt labiausiai apmaudu, dėl to, kad kai mes žiūrim televiziją, kai mes naršom internete, mums pastovi bando pasakyti, kad mes nesam pakankamai. Mes nesam pakankamai gražus, pirkit kosmetiką. Mes nesam pakankamai protingi, pirkite kursus. Mes esam nepakankamai fit, pirkite maisto programas, ateikite sporto salę. Mes nesam pakankamai tokie, mes nesam pakankamai kitokie. Milijonas, kokie mes nesam. Ir mus bando pastovė tai įrodyti. Bullshit istorija. Mesi. Šiuo metu yra nu, tikrai top 2. Jisai pastovė varžosi su Ronaldo. Kas yra Mesi fanas? Ok, kas yra Ronaldo fanas? 50-50, turbūt labiau. Kas yra Žalgirio fanas? Supratau. Jam buvo sakoma, kad jisai nepernelyg išsivystęs, jisai neturi duomenų, jisai pernelyg žemas, jisai turėjo problemų genetinių su sveikata, jisai buvo visiškai netoks, koks turėtų būti. Bet jisai tikėjo savimi, Barcelona patikėjo juo, investavo daug pinigų ir jisai dabar yra, net nežinau iš tikrųjų kaip pasakyti, fenomenas, nu, čia žinokit labai švelniai tariant, jisai yra fenomenas. Matthew McConaughey. Mano nebegimiausias aktorius. Ir aš pamenu puikiai tuos 2004-2006 metus, kada jisai vaidindavo tokį gražuolį bičiuką su presu, toks įdegęs gražus beach boy. Ir čia beje rimta istorija. Ir jisai vieną kartą pasakė, kad jisai savo
Savo agentui pasakė, kad viskas, gana, aš daugiau negaliu vaidinti tų pačių vaidmenų, skiriasi tik taip filmų pavadinimai ir viskas, aš ten toks pat per tą patį žmogų vaidinu, viskas, daugiau man neskambink. Paskambink man tik tai tada, kada pasiūlysi iš tikrųjų gerą vaidmenį. Ir jam paskambino. Jisai nusifilmavo True Detective, jisai šovė į kosmosą. Jisai nusifilmavo Interstellar, jisai šovė į kosmosą. Ir po to seka dar daug filmų ir jisai daugiau nebevaidina. Bet jam sakė, kad tu nepakankamai rimtas. Tu saldus, gražus vaikinukas, tu negali vaidinti policininko, tu negali vaidinti dramoje, tu nesi pakankamai kažkoks. Jisai sakė, eikit velniop. Kas žinot, kas tai? Pakelkit ranką. Jam sakydavo, kad jisai nepakankamai, internetas yra nepakankamai išvystytas 90-ųjų metų gale. Dabar žiūrėkit, bus, dabar tik tai įsižiūrėkit ir sekančią nuotrauką, žiūrėkit. Amazono pirmas ofisa. Čia rimta nuotrauka. Pasižiūrėkit, va jisai sėdi, jau praplikęs, bet jisai sėdi, va pirmas jo ofisas ir tai jo pirma iškaba. Amazon.com. Dabar jisai yra, praeitais metais bent jau buvo, turtingiausias pasaulyje žmogus. Spėkit, kiek jisai pinigų turi. 8 milijonus, 18, 108 milijonus, kačing, 108 milijardai dolerių. Gaudik. Bullshit istorija numeris 7, manęs nesupranta aplinkiniai. Nu, jeigu mes su jumis šiandien tokie atviri, tai pakelkit rankas tie, kurie turi tokios patirties, kai savo artimiesiems arba savo draugams esat papasakoję kažkokią tai verslo idėją arba šiaip idėją. Norėčiau pradėti sportuoti arba norėčiau pradėti šokti, dainuoti, kažką kurt ir jam buvo pasakyta, kad ne, nedaryk nesąmonę, čia žinok, kažkas bandė, bet nepadarė. Ot ką padaryti su tais žmonėmis, kurie pastoviai jums nukerpa tuos sparnus? Aš neįsivaizduoju, kodėl jie taip sako. Jeigu man kažkas dabar ateitų ir pasakytų, kad blemba, žinok, noriu sukurti konkurentą Amazonui, sakyčiau, gera idėja, ta prasme, daryk. Nes jeigu jisai man pasakoja šią idėją, tai nereiškia, ir aš ją netikiu, tai nereiškia, kad idėja yra prasta, tai reiškia, kad mano mąstymas yra pernelyg siauras ir aš nesuprantu tos idėjos. Bet jisai tai masto kitaip, jisai galvoja kitaip. Nik Vujčič. Pirmą kartą, kada jisai pasakė savo tėvams, kad jisai norėtų būti motivatorium, kada jisai norėtų ateiti ir prieš didelę auditoriją papasakot apie save, motyvuoti žmonės, tai tėvas jo paklausė, o tai kodėl tavęs turėtų klausyti, prasme, kas tu toks? Tėvas paklausė savo sūnaus, kas tu toks, kad tavęs klausytų. Dabar jisai surenka didžiausias arenas visame pasaulyje. Darvinas. Visi žinom dar vieno teoriją. Jam irgi tėvas sakydavo, kad ne, žinok, čia nesąmonė. Ta prasme, nedaryk to. Nesąmonė. Rodenas. Kas iš jūsų žinot, kas yra Rodenas ir ką jisai yra sukūręs? Niekas negal sausainių. Ok. Matėt šitą? Tai čia jo yra sukurta. Kukiai? No kukiai. Bullshit story numeris 8. Bet kaimynas bandė, žiūrėkit, bam, lietuviai, lietuvis bandė, jam nepavyko, arba gerai, kad jam nepavyko, kad jam nepavyktų ir toliau, žinokit. Mes nežinau, kodėl, bet mes taip darom. Reikia atsikratyti šitos nesąmonės, reikia atsikratyti patiems taip mąstyti, visus žiūrėti kaip konkurentus ir būtent to linkėti kitiems. Jo kaimynų irgi nepavyko, tai reiškia, kad kiek buvo žmonių prieš Usain Boltą, kurie bandė prabėgti 100 metrų greičiau negu ten, sakykim, negu 10 sekundžių? Nu, daugelis žmonių bandė. Bet jeigu jisai pasižiūrėtų statistiką, bleba, hebra, tam tikrai patik, man nepavyks, nu tai ką, aš tada irgi nedarysiu. Jeigu jiems nepavyksta, nu tai ir aš tada negaliu. Bet jisai pasakė velniop. Yra rezultatas. Iki šiol greičiausias pasaulyje žmogus. Ronaldo, žiūrėkit. Real Madrid klubas yra karališkasis futbolo klubas. Tai reiškia, tai netgi ne Barcelona, tai netgi ne Barsa. Tai reiškia, Realas gali supirkti visus absoliučiai. Jie supirdavo Zidaną vienu metu, buvo tuo pat metu ir Beckhamas, ir Ronaldo buvo, ir kas? Ispanas buvo, pabiršau, Raulis buvo. Vienu metu jie gali nupirkti bet ką. Buvo visi superstarai tenas, Figo buvo tenas, visi buvo. Ronaldo atėjo ir jisai dabar turi didžiausią įvarčių
skaičių būtent už Real Madrid. Per visą istoriją. Aš manau, kad dabar jau yra 400, nes šita prezentacija daryta prieš 2 savaitės, aš manau, kad jeigu varžybos buvo, tai kalėsi tikrai tą dar vieną bankį. 400 įverčių, nieks prieš tai negalėjo karališkajam klube to padaryti, o jisai padarė. Jamesas Cameronas. Jums gali patikti jo filmai, gali nepatikti. Jūs galite sakyti, kad Titanikas yra tiesiog ten sapalionės ir viskas, bet pirmi du filmai, pirma ir antra vieta pagal box office, tai reiškia, pagal visus surinktus filmus, tai yra būtent Jameso Cameron filmai. Tai yra Avataras ir Titanikas. Beveik 5 milijardai. Jūs galvojat, niekas kitas nebando? Jūs galvojat, super kietas režisierius Spielbergas nebando, Lukas nebando, Nolanas nebando, Tarantino nebando, visi bando, bandė. Ir iki šiol galvoja, kaip tai padaryti. Bam! Ne tiesiog vienas filmas, o pasisekė, ne? Ten, nu, gerai, gerą filmą nufilmavo. Ne, nufilmavo Titaniką 97 metais. Praėjo 12 metų, bam, Avataras. Virš 2,5 milijardo pinigų surinko. Dolerių. Wow! Niekam kitam nepavyko, bet jisai nenuleido rankas. Jūs galvojat, kažkas nebandė prieš mūsų tautiečius perskristi Atlantą? O galvojat, juos kažkas sustabdė? Pakelkit rankas, kas galite vardyti vardus Dariaus ir Girėno. Prašau. Damesiu? Tu negali. A? Gaudyk. Au! Bullshit istorija numeris 9. Bet aš turiu šeimą. Prisipažinkit, kas iš jūsų turi tokį atsikalbinėjimą. Aš turiu šunį, šeimą išlaikyti, turiu galbūt kažkas ir vaikų. Davai, pakelkit rankas. Visi studentai, okei, okay, dar turėsi tokį atsikalbinėjimą, jeigu iš karto jį nenugalabysit. Vat tiesiog dabar, aišku, ne tokia šeima, labai jums linkiu ne tokios šeimos, bet visgi. Rowling, vieniša mama gyveno iš pašalpų. Jinai turėjo vaiką, bet niekas jai nesutrukdė tapti pirmąją moterim milijardierę. Turėjo vaiką, atsikelbinėjimo nebuvo. Ir jie beje sakė, kad vaikiška literatūra yra nesąmonė, čia ten pinigų, žinokit, nėra. Ta prasme, rašyk romanus, ten dar kažką, bet vaikiška literatūra yra nesąmonė, nedaryk. Nu, okei, okay, žinai, nedaryk. Padarė, dar padarė, dar. Pirmoji moteris milijardierė. Kas matė tą filmą 2006 metų su Willu Smithu In Pursuit of Happiness? Tai va šis filmas yra paremtas šito bičio istorija. Pamenot, kai Will Smithas lakstė su savo vaiku visur? Jūs galvojate, jisai neturėjo atsikalbėjimų, kad pas mane sūnus aš negaliu pardavinėti, vaikščioti susitikimus. Ne. Ir mes matėm, kokios buvo pas jį problemos, dvejonės, su kokiais sunkumus jisai buvo susidūręs, sakykim, tuo laikotarpiu. Rezultatas. Bent jau tai, kad apie jį filmą nufilmavo, tai jau rezultatas. O dar jisai ir milijardierius. Erin Brokovich. 3 vaikų mama, bet jinai yra įrašyta į JAF istoriją, kadangi būtent jos dėka, jos byla, kurią jinai vedė, pasisekė, sakykim, ir rezultate buvo padaryta didžiausia išmoka per visą JAF istoriją. 333 milijardai JAF dolerių buvo išmokėta. Labai įdomi beje istorija, jeigu norit pasigirinti arba pasižiūrėkit filmą 99 metų su Julia Roberts arba pasiskaitykit internete. Ypač jūs moteris. Žinokit, čia labai stiprus pavyzdys. Mama 3 vaikų prieš didžiulę korporaciją, viena, ir tenais ko tik nebandė jai padaryti, bet jinai vis vien laimėjo. Ir dabar, va, beje, labai nesenai padaryta šitą nuotrauką, iki šiol labai jauna ir iki šiol nekovojo už teisės, už gamtą ir taip toliau. Būs šitą istoriją numeris 10, draugai, va, čionaisis šitą istoriją bus skirta tik tai moteriškiams. Aš manau, kad 2018 metais sakyti, kad aš esu silpnoji lytis ir aš negaliu pasiekti savo svajonių, yra tiesiog bullshit istorija, kurią kuo greičiau reikia ištrinti iš savo atminties ir iš savo vartojimų žodžių, iš savo atsikalbinėjimų sąrašo. Geriau turėti bent jau kažkokias kitas bullshit istorijas, negu tai, kad aš tiesiog esu moteris. Karalienė Viktorija, jūs galvojat, niekas jos nekritikavo, jūs galvojat, jai buvo lengva vadovauti tokiai imperijai, bam, rezultatas. Catherine Bigelow. Oskarams jau, jeigu aš neklystu, virš 100 metų. Visi bando. Visada laimėdavo tik tai vyrai. 2009 metais. 2009 metais.
pirmoji moteris, kuri gavo Oskaro apdovanojimą už geriausią filmą. Visos moteris prieš tai bandė, irgi jai nepavyko. Bet tai buvo grinai vyrų pasaulis. Bet tai neturėtų būti šitą istoriją, kad čia tik tai vyrams. Kino pasaulis tik tai vyrams, tai tik tai vyrai režisieriai. Nu taip, jos vyras, aišku, buvo prieš tai Džeimsas Kameronas. Čia tikra istorija. Bet ne jisai filmavo. Jos dėka jinai gavo šitą apdovanojimą. Pirmoji pasaulyje. Pirmoji istorija. Marie Curie. Pirmoji moteris gavusi Nobelio premijas fizikos ir chemijos sferose. Jūs galvojat, niekas prieš tai nebandė? Jūs galvojat, kad ten buvo daug moterų? Ne, ten buvo vien vyrai. Fizika ir chemija. Rezultatas. Bullshit istorija numeris 11. Šią istoriją, žinokit, aš pridėjau šiandien ryte. Ir apie tai noriu šiek tiek plačiau. Svarbiausia, ką aš norėčiau, kad jūs išsineštumėte iš šito seminaro. Minimum, ką aš norėčiau, kad jūs išsineštumėte iš šito seminaro. Kad ir kas jūs būtumėt, kad ir kiek jums būtų metų, kad ir kokioje situacijoje jūs būtumėt, kad jūs visuomet priimtumėt atsakomybę už tai, kad viskas, kas vyksta aplink jūs arba su jumis, arba dėl jūsų, yra jūsų kaltė. Kaltė, aš sakau, kabutėse. Tai yra jūsų įsipareigojimas, jūsų atsakomybė, sakykim taip. Situacija. Tai yra labai sunku priimti ir aš tą priėmiau tik tai prieš gerus metus, šiek tiek galbūt daugiau. Man irgi prieš tai sakydavo, kad Vadimai, tu kaltas dėl to ir to. Ne, sakau, ta prasme, aš kaltas, aš gyvenu Lietuvoj. Čia toks klimatas, čia tokia rinka, čia tik tai 3 milijonai kalbantis lietuviškai. Čia ne aš kaltas, čia šalis kalta, čia vyriausybė kalta, čia ne aš kaltas, čia mano mama kalta. Čia tėvas mano kaltas, kad aš esu ne milijonierius, kad jisai ne milijonierius. Ir kada aš pradėjau nagrinėti tai, ir aš supratau, kad aš dėl visko kaltas. Pavyzdžiui, važiuoja mano žmona iš susitikimo su drauge ir važiuoja jinai, pavyzdžiui, visuomeniniu transportu ir peršala, susirga. Galvoju, prie ko čia aš? O prie to, kad aš nepasirūpinau, kad jinai važiuotų automobiliu, galėjau pats nuvežti, galėjau pasirūpinti, kad taksi jie nuvežtų, Uberis, dar kažkas. Bet galima sakyti, bet plemba, nu tai aš pinigų neturiu, aš kaltas, ta prasme aš kaltas. Aš kaltas, kad aš neuždirbu pinigų, kad aš galėčiau savo žmonai nupirkti automobilį, arba kad jinai važinėtų nevisuomeniniu transportu, arba aš kaltas, kad nenupirkau jai batus, striukės, dar kažko. Aš kaltas, kad aš nenuvažiavau, bet aš dirbau, aš negalėjau nuvažiuoti pas mane darbas. Aš kaltas, ta prasme aš kaltas. Todėl, kad aš nesukūriau tokios darbo savo vietos arba nedirbu tokioje sferoje, kur aš galėčiau atsiprašyti, nuvažiuoti, pasiimti savo žmoną ir nuvežti ją, sakykime, namo arba kažkur kitur, kur jai reikia ir kad jinai nesusirgtų ir taip toliau. Aš kaltas. Priimkite absoliučiai, žinokit, draugai, už viską atsakomybę. Kada jūs prisipažinsit patys savo, kad dėl visko, kas su jumis atsitinka, jūs esat kalti arba esat atsakingi, žymiai lengviau pradės judėti jūsų gyvenimas. Jums žymiai pradės lengviau, daugiau sektis. Nes kad ir kas atsitiktų, ai, čia draugas, mano partneris neatvažiavo į susitikimą, aš nekaltas. Nu, tu kaltas. Kodėl? Todėl, kad tu nepasirūpinai, tu nepaskambinai jam prieš valandą, kad jisai nepavėluotų. Tu galbūt irgi nepasirūpinai, neužvažiavai. Tu galbūt nepasirūpinai, kad tavo verslo partneris būtų atsakingesnis. Tai reiškia, tu rinkaisi žmogų, kuris yra netoks atsakingas. Ir taip, kaltas, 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 kaltas. Bet geriau naudokim žodį atsakomybę. Aš priimu atsakomybę už tai, kad man nepasisekė. Aš pernelyg mažai dirbau arba pernelyg daug dirbau, nepailsėjau, dabar pervargęs, dabar turiu problemų su sveikata. Kaltas, kaltas. Aš nepadariau to ar ano, nes nežinojau kaip. Kodėl? Todėl, kad švaisčiau laiką, neskaičiau, nenagrinėjau, neatėjau į seminarą, nepaklausiau draugų, nepaklausiau tų, kurie tai jau padarė. Aš atsakingas absoliučiai už viską. Walt Disney yra pasakęs, kad mes galime gyventi absoliučiai visas mūsų svajonės. Bet yra vienas bet. Mums reikia turėti drąsos, mes turim būti narsus, kad mes galėtumėm siekti tų tikslų. Aš perfrazuosiu. Dabar galite ištraukti savo telefonus. Labai trumpai. Pas mus žmonės labai daug ko bijo. Ta prasme, bijo, kad nepasiseks, bijo kritikos, bijo nepalaikymo, bijo mažiau pamiegot, bijo, fotkinkit, bijo praleisti kažkokią tai seriją, bijo nenueiti į kiną, bijo nenueiti į restoraną, nesusitikti su draugu, bijo pasikalbėti apie nieką.
Bet jie nebijo nepasiekti rezultato. Niekada nieko nebijokit. Viską galima ištaisyti. Žinokit, jūs geriau suklyskit, išanalizuokit, kodėl jūs suklydot, kur buvo jūsų klaida ir po to padarykit dar kartą. Statistika rodo, kad jeigu jūs darysit, jums tikrai pasiseks. Wow, magija. Tiesiog įvyks magija ir jums tiesiog pasiseks ir viskas. Nebijokit niekada, žinokit, klausti. Kas, kaip, kodėl, o kodėl taip, o kodėl anaip, o kaip tu darėjai, o kaip tu padarytum, o tu padarėjai, kokia buvo tavo klaida, o ko tu norėtum išvengti. Suraskit tos žmonės, pas kuriuos galima bus to paklausti. Tiesiog sėdėdami ant užpakalio, jūs nieko nepasieksit. Nebus taip, kad jūs atsibusit ir super idėja pas jūs atsiras galvoj. Galbūt idėja ir atsiras jūsų galvoj, bet jūs nežinosit, kaip ją įgyvendint. Arba jūs ją bandysit įgyvendint, suklysit. Tada paklauskit, kas, kaip, kodėl suklydau, ko ne taip padariau. Skaitykit knygas, straipsnius, žurnalus, PDF-us, lankykite seminaruose, pirkit seminarus, klauskit žmogaus, eikit į didesnės kompanijas, belskit į duris, eikit pas marketologą, pas marketingo specialistą, pas vadovą, pas HR specialistą ir klauskit, kodėl. Ok, jums pasakys, eik iš čia, berniuk. Ok, vienas iš dešimties tikrai pasakys, kad jo, kodėlgi ne, einam kavos. Nupirsi kavos, aš to papasakosiu. Niekada, žinokit, nebijokit užkalbinti nepažįstamų. Yra labai tokia įdomi situacija. Kadangi pas mane yra daug sekėjų, ir pas mane daug sekėjų yra iš užsienio. Ir pas mane yra tokia situacija, kad žmonės man pasipasakoja būna. Jie nuvažiuoja į užsienį ir jie pasako, bulemba, žinok, pirmas šokas buvo tas, kad aš einu gatve arba kur nors parduotuvė stovio eiliai ir su manims pasisveikina mane pažįstami žmonės, manęs pasiterauja, kaip man sekasi, visiškai nepažįstami žmonės. Ta prasme, ir jeigu aš nepasisveikinu, pavyzdžiui, su nepažįstamu kaimynu, tai mane dar kreivai kažkaip žiūri. Bet sako, žinai, kas įdomiausia? Sakau, nu, kad aš atvažiuoju į Lietuvą, aš automatiškai pradedu kalbinti nepažįstamus. Jeigu aš stovio eiliai, pavyzdžiui, kavinį, kur nors aš galiu pasakyti tiesiog labas. Bet tai mane iki šiol, žinok, labai labai keistai žiūri žmonės. Tai skatinu kiekvieną iš jūsų nebijoti užkalbinti nepažįstamą žmogaus. Nebijoti bent jau parašyti žinutę. Labai dažnai gaunu žinutės, žinok, labai ilgai dvejojau tau rašyti ar ne, žinau, kad tu užimtas, žinau, bullshit istorijų man prirašo, bet galų galiai jisai parašo ir užduoda savo klausimą. Tai galų galiausiai, jeigu jūs parašytumėt man žinutę arba kažkam kitam iš tos sferos specialistui, tai maksimum jisai tiesiog jums neatsakys ir viskas, bet jūs bent jau pamėginsit. Niekada nebijokit užmėgsti naujų pažinčių. Prašykit draugų, žinokit. Draugai yra tokie įdomus sutvėrimai, kurie aukoja savo laiką, savo pinigus, savo interesus vardan jūsų. Jie gali sulaukti iš jūsų skambučio 3 valandą nakties, jūs jiems galite pasakyti, kad man nuleido padangą, jie gali atsikelt, nors labai nori miegot, labai nori išsimiegoti rytoj darbą, rytoj vaikus vežti į darželį, bet jie vis vien atsikels ir jums padės. Tai vat labai keisti tokie sutvėrimai. Bet reikia elgtis tinkamai su draugais, padėti visada, kai jiems reikia pagalbos ir nebijoti prašyti. Žinokit, aš turiu dabar daug draugų, kurie tiesiog bijo paprašyti pagalbos arba paklaus, kaip. Žinot, kas iš jūsų sportuojat? Būdavo jums tokia situacija, kai jūs tik tai pradėjo sportuoti, tai niekas tipo nepalaikė ir niekas tipo, čia sveikuolis, ane, čia, ką čia atsinešė kažkokį konteinerį su maistu. O po to buvo taip, praeina pusmetis, klausyk, ką tu čia valgai, ta prasme, kaip čia sportuoji, o kur sportuoji, o galima su tavim, o kodėl taip darai, o kodėl anaip, kur per kipą, kur tą darai, kur aną darai, būdavo taip, pakelkit rankas, kam taip yra buvę. Nu tai va, o jūs pabandykit tą pusmetį laiko ištrinti iš savo gyvenimo ir iš karto, sakykim, kyla klausimas, iš karto bandykit paklausti, o kodėl taip yra anaip. O kaip tu įsidarbinai tenais? O galbūt jums dar reikia darbuotojų, gal jums reikia specialistų, galbūt jums reikia to ar mano, prašykit. Pakelkit rankas, kas nemokat pasakyti žmogui ne. Labai didelė problema su šituo ne. Kai kada mes aukojam savo interesus, kai kada nusižengia savo moralės normom, bet tiesiog yra, tai yra dėl to, kad mes nemokam pasakyti ne. Kai kada reikia įvertinti ir savo laiką, ir savo pastangas, ir savo norus, ir savo svajones, ir visas savo galimybės. Ir kai kada reikia pasakyti tiesiog ne. Iš tikrųjų, tai jūs galite patys draugai išnaudoti N kartų ir labai savanaudiškai, vien dėl to, kad vieną kartą jūs nepasakėt ne, antrą kartą nepasakėt ne, ir tas tęsiasi. Tai yra labai sunku, žinokit. O jeigu jūs pradėsit savo veiklą kažkokią, tai ir jums pasipils įvairūs pasiūlymai. Marketologai jums
Kiek iš jūsų yra paskambinę Viasatas, Bitė, Teledu, dar kažkas? Bet kaip norėtųsi iš karto pasakyti, atsiprašau, manęs tai nedomina, nebeįdomu, arba jau turiu, arba jūsų paslauga yra nesąmonė. Kiek iš jūsų pasako, nelabai, dažniausiai pusė, dažniausiai išklausom, nu žinokit, aš pagalvosiu, jo, atsiųskit man pasiūlymą, bet iš karto pas jūs galvoju, iš karto ne, jums to nereikia visiškai. Bet yra sunku pasakyti ne, mes nenorim pasirodyti assholes, šunsnukiais, ne? Mums sunku pasakyti ne. Labai įdomus punktas, žinokit. Jeigu jūs paklausit bent vieno, arba ten, jeigu jūsų aplinkoje yra daug sėkmingų žmonių, kurie jūsų manimų yra pasiekę kažko ir jūs norėtumėt panašų aukštumų pasiekti, paklauskit jų, ar nors vienas iš jų nėra gyvenime priėmęs rizikingo sprendimo. Žinokit, visi rizikuoja. Absoliučiai kiekvienas žmogus kažkada yra surizikavęs. Surizikavęs bent jau pamastyti apie didesnį atlyginimą, apie geresnį darbą, apie aukštesnės pareigas, apie savo hobį, apie uždarbį iš savo hobio. Po to daugelis surizikavo tiesiog papasakoti apie savo idėją kažkam. O žinok, aš dabar fotkinu ir norėčiau už to užsidirbti. Įsivaizduoju, kaip tai. Jau rizika yra. Po to, kada tu pradedi rizikuoji, nusipirki fotoaparatą, leasingu, jau rizikuoji. O jeigu nebus nei vieno užsakymo, o jeigu niekas man už tai nemokės, o jeigu aš esu nepakankamai geras, rizika. Po to mes rizikuojam, pasipylė pirmi klientai ir mes rizikuojam savo darbo, galvojam, blemba, galbūt užsidirbsiu. Jeigu dabar padarysiu tą žingsnį, o taip pat, kaip jisai, galbūt ir aš galėsiu tada iš tikrųjų dirbti tai, kas man patinka, išeisiu iš darbo. Drebačiom rankom parašom tą prašymą išeiti iš darbo. Tai yra rizika. Komforto zona. Daugelis galvoja, kad tai yra tiesiog svajonė. Atsidurti kiekvieną dieną prieš televizorių, įsikišti ranką į kišenę, atsidaryti alaus, tenais kažkur turbūt šalia po dešinę arba į po kairę yra čipsai, pasižiūrėti gerą serialčiką ir viskas, gyvenimas man pasisekė. Man pasisekė gyvenime, aš daug ką pasiekiau. Man užtenka, mano atlyginimo užtenka susimokėti mokesčiams, ten kažką už automobilį susimokėti, surimontuoti, vaikams ten kažkiek duoti ir viskas. Žinokit, bandykit nužudyti komforto zoną, jūs neįsivaizduojat, kas tai yra. Papasakosiu apie save. Mano komforto zona buvo visai neseniai. Kada aš pradėjau Zidos Akademiją, praėjo mėno du, ir aš galvodavau, bleba, žinokit, aš visiems pasakau, kad komforto zoną reikia palikti. Bet galvoju, aš tai niekada joje nebuvau. Dabar du metus aš nesu komforto zonoj, versus, sena susitikimai, nauji video, naujos pažintys, naujas podcastas, tenais scenarijų nėra, komforto zonas nėra. Ir po to kažkaip aš negalėjau užmigti vieną gruodžio naktį ir galvoju, pala. Tu dabar dirbi, pas tave kaip ir viskas ok, pas tave yra viena veikla, tu visiems pasakoji, kad tu toksai ekstremalas priimi rizikingus sprendimus ir nesiti po komforto zonoje. Bet iš tikrųjų, prisipažink savo, kad tu esi toj komforto zonoj. Pasėdėjau, panagrinėjau ir galvojau, jo, velniop. Tikslas mano keliaut, būti nepriklausomu nuo vietos, bet aš buvau komforto zonoje. Mane buvo surišusi darbo vieta. Aš turėjau būti kiekvieną dieną parduotuvėje ir taip toliau. Ir aš priimu tą sprendimą, grįžau prie va šito punkto ir galvojau, fuck it. Ta prasme, jeigu ne dabar, tai kada? Kas būtų, jeigu aš atsibūščiau būdamas 50 arba 60 metų ir pagalvočiau, blemba, tu pamėti 2017 metų gruodžio mėnesio tą naktį, kada tu susimastėjai, galbūt reikėtų uždaryti tą verslą ir galbūt tai buvo didžiausia ir geriausia galimybė tau keliauti po galais. Bet pamini, kai tu pabijojai, pamini, kada tu visiems sakėjai, kaip kokio nekomforto zonoje tu esi. Ir tu pabijojai, ir dabar tu iki šiol esi ten, kur ir buvai, nieko nepasiekiai. Ir aš pagalvojau, aš negalėčiau savo to atleisti. Geriau aš išeisiu iš komforto zonos, atsirišiu, surizikuosiu, daugiau ir kitaip dirbsiu, kita linkme, bet jeigu mane pasiseks, aš pasakysiu, bent jau aš pamėginau. Bet aš tada paklausiu, kas, kaip, kodėl ir toliau eisiu pirmin. Kada mes pradedam galvot, čia mano buvo irgi bullshitas, kada mes pradedam galvot, kad viskas, aš užbaigiau mokyklą, daugiau nesimokysiu, nėra prasmės. Kada mes einam toliau, mokomės kolegijoje, universitete, dar kažkur, viskas, užbaigsiu mokslus, viską žinau, dabar tik tai art, dirbt ir dabar jau visą savo informaciją bandyti panaudot ir jau tapti geriausiu savo sferoje. Kada mes taip manom, kada mūsų yra toks mąstymas, mes mirštam.
Žmogus, kuris nesimoko, kuris jau pripažinė savo, kad jisai yra protingiausias, kur jam jau nėra kur, sakykime, gilinti savo žinias, gerinti savo, kelti savo kvalifikaciją, jisai labai smarkiai klysta. Mes galim gerinti savo kvalifikacijas įvairiose sferose. Pavyzdžiui, mes užbaigėm marketologo profesiją, mes tampame gerais marketologais, mums gerai sekasi. Bet tai nereiškia, kad mes negalim toliau mokytis. Mes galim toliau mokytis kitų dalykų. Kitos kalbos, šokių, sporto, kovos menų, galbūt kitos profesijos, galbūt filmavimo, galbūt fotografavimo, galbūt vaikų auklėjimo. Begalės sferų yra, galbūt gaminimo, galbūt sveikatingumo, kad savo vaikams geresnį maistą paruoš, gal kad pačiam pagerinti savo sveikatos būklę. Galbūt apie santykius reikėtų pasimokyti, arba mes visi galvojom, pas vyrus yra problema, kad mes visi galvojom, kad mes esame alfa patinai ir wow, čia moteris šalia turėtų būti ir mes žinom, kaip su jais elgtis. Praeina laikas ir mes vieniši tampam. Bet mes tokie kieti, kaip mes galim būti vienišiai, dėl to, kad mes nežinom, kaip elgtis su moterim. Ir kada mums yra pasakoma, kad skirk man daugiau dėmesio, davai nueinam tenais, davai atsitrauk nuo telefono, kompiuterio, arba draugų, arba mašinos, arba dar kažko. Davai, nu, tu prasme, moteris dažniausiai tai pasako, bet mes sakom, ne, nelįsk čionais, moteriški. Po to tampam vienišais. Mes nesiklausėm, o jeigu ir klausėmės, išgirdom, bet nieko su tuo nedarėm. Ir svarbiausia, niekada nebijokit suklysti. Nes suklydė, klauskit kaip, kodėl jūs suklydot, kodėl taip įvyko ir taip toliau. Kaip pagerinti, kaip ištaisyti tą situaciją. Nėra jūsų aplinkoje tokių žmonių, pas kuriuos jūs galėtumėte to paklausti, eikit pas nepažįstamus žmonės. Rašykite laiškus, rašykite mailus, gaukite numerį, SMS'us rašykit, pagaukit kaviniai, nesvarbu kur. Tas pats, prašykit pagalbos, dar daugiau prašykit savo draugų. Tikrai turėtų padėti. Sakykit daugiau žmonėms ne. Jeigu sakėt, kad nepadarysit užsakymo, ta prasme, jeigu jūsų klausė, ar jūs padarysit užsakymą, bet jūs žinojot, kad ne, ir čia suklydot ir dėl to nutrūko jūsų ryšys su klientu ir jūs neteko sutarties, tai kitą kartą pasakykit ne. Ne piniguose esmė, aš tiesiog nespėju, tai yra normalu, tai yra tiesiog aš nespėju fiziškai. Nebandykit rizikuot, nepavyko, surizikuokit. Galbūt tada nesurizikavot, o jeigu tada surizikavot, nepavyko, grįžkit prie čia. Kaip rizikavau? Ar protingai rizikavau, ar teisiklingai supratau, ką tai reiškia, ar klausiau žmonių, ką reikėtų daryti, kiek investuoti pinigų ir taip toliau. Tas pats, komforto zona. Visada yra komforto zona. Žinokit, jinai visada yra. Jinai visada yra ta komforto zona ir jie reikia daužyti. Pamenu, pas mane buvo komforto zona, kai aš buvau toks ir anoks. Ir vasarą nusprendžiau, kad pas mane yra kai kurios baimės. Sakykime, aukščio baimė pas mane buvo ten nuo vaikystės turbūt. Galvoju, nu, ką man čia įrodinėti, ta prasme, ką man ten šoksiu parašiutų, dar kažką daryti. Man viskas ok, uždirbu pinigus, ten verslas klesti, viskas ok. Po to galvoju, nu ne, nu ta prasme, aš turiu baimę, kažkaip reikia nugalėti tą baimę. Nušokau nuo tilto, jūs nepatikėsit, kaip atsiveria akis, kada jūs nugalėt savo baimę ir kada jūs paliekat komforto zoną. Jūs galvojat, man yra komforto zona bendrauti prieš 400 žmonių, kad visų akis būtų nukreiptos į mane. Jūs galvojat, man tai yra komfortas, jūs galvojat, man būtų smagu, jeigu aš daryčiau tokį seminarą ir jūsų ateitų tik tai 20? Nu ne, tai nėra komforto zona, aš išėjau iš jos. Ir mokykitės. Nesvarbu, iš kitų, iš draugų, iš nepažįstamų, iš gyvūnų, iš situacijos, iš klaidų, absoliučiai iš visko, iš pasižiūrėto filmo. Pradėkit žiūrėti į viską labai keistai, kaip analitikas. Pavyzdžiui, žiūrit paprastą kažkokį tai kvailą romantinę komediją. Tenais tikrai galima kažko pasimokyti iš tos komedijos. Iš veikėjų, iš jų sprendimo, kaip jie tai padarė. Bandykit iš to pasimokyti. Važiuot gatvės, žiūrit, pavyzdžiui, kaip vairuoja kiti. Arba matot, kad žmogus pateko, pavyzdžiui, dabar slidu yra, ir dabar jisai pateko į avaringą situaciją ir kažkaip jisai išlaviravo, ne, ir neatsitrenkė į kitą automobilį. Pasimokykit, pabandykit, iš visko absoliučiai. Iš pradžių tai atrodo taip labai sudėtinga, ta prasme, aš kiekvieną veiksmą, kurį darau, turiu iš to mokytis. Bet po to tai yra automatiškai. Aš, pavyzdžiui, žiūriu kito žmogaus prezentaciją, arba tiesiog į jūs žiūriu ir aš mokosiu iš jūsų. Kaip jūs sėdit, kaip jūs reaguojat, kaip jūs esat apsirengę. Pavyzdžiui, žiūriu kai kurios pranešėjus ir žiūriu, kad, nu, blemba, iš tikrųjų taip labai gražiai jisai yra apsirengęs, gerai atrodo, pristato save, kokia yra jo laikysena. Aš galvoju, reikėtų tą ir tą galbūt paimti iš jo ir irgi pritaikyti savo sekančioj prezentacijoje. Aš atkreipiu dėmesį, kaip jisai atrodo užsidėjęs kostiumą arba atvirkščiai paprastai taip apsirengęs labai.
kaip jisai kalba, kokius žodžius naudoja, kokius epitetus naudoja, kokia yra jo prezentacija, kokias spalvų gama yra prezentacijoje, kaip jisai bendrauja su sekėjais, ar atsakinėja visiems, ar jisai primeta kažkokį tai feikinį personažą, ar jisai būna savimi, kaip jisai reaguoja į negatyvą. Į viską galima žiūrėti kaip į mokytoją. Iš tikrųjų, tai jūs esate studentai ir aš dar nesu tėvas, bet labai daug kas pasako, kad gimęs vaikas yra labai geras mokytojas. Ir aš kol kas negaliu suprasti, kas tai. Ir turbūt nesuprasiu tol, kol pas netapsiu tėčiu. Bet man keli žmonės yra pasakę, kad vaikas, mažametis vaikas, ten 3-4 mėnesių, jis yra labai geras mokytojas. Kol kas aš nežinau, ko jisai būtent moko. Bet aš jau žinau, kad aš iš to tikrai mokysiuos, kada ateis laikas. George'as Washington'as yra pasakę, education is the key to unlock the golden door of freedom. Galiu pasakyti. Taip. Kada ateis laikas, tai reikia pulsit istoriją, taip? Kada ateis laikas... Vaikams? Taip. Taip, tai bullshit istorija. Taip. Tavrasme, dabar pas mane bullshit istorija, kodėl dabar nėra vaikų, nes, nu, ten, balandį važiuosiu į JAV, po to biškį dar pakeliausiu, po to tą, šiek tiek pinigų reikia, žinai, sutaupyti, reikia pasiskaityti, kaip auginti vaiką, reikia šiek tiek panagrinėti, tam, kaip elgtis, kur žmona gimdė. Čia bullshit istorija. Aš jums sakiau, kad aš toks pat kaip jūs. Kai galbūt šiek tiek mažiau arba kitokių bullshit istorijų turiu, bet aš jų turiu, aš prisipažįstu. Ir labai svarbu, žinai, prisipažinti, kad tas aš negeriausias iš visų, toli gražu. Aš turiu savo problemų. Kai kurias nugalėjau ir noriu pasidalinti su kitais. Kada aš ruošiau šią prezentaciją, aš pamačiau, vat, aš skaičiau apie sėkmės istorijas, apie sėkmingus žmonės ir aš suradau šitą žmogų. Frederikas Douglasas. Jisai yra pasakęs, kad žinios tai kelias nuo vergovės iki laisvės. Pradėjau nagrinėti, galvoju, nu, pliabas, viena tokia nuotrauka, čia turbūt toks 19 amžius, turbūt nelabai bus aktualu, ką aš galėčiau pasakoti būtent apie šitą žmogų ir būtent pritaikyti 18 metais ir būtent studentams. Nu, galvoju, okei, okay, pasiskaitysiu. Tai va, žiūrėkit, kai Frederikui buvo 7 metai, jisai buvo parduotas į vergovę. Kiek iš jūsų esat matę filmą 12 vergovių metų? Okei, okay, labai daug. Prieš pasižiūrėjus šitą filmą, aš maždaug įsivaizdau, kas yra vergovė, kodėl juodaodžiai taip nemėgsta žodžio iš N raidės, ir aš po to jau pradėjau suprasti, kodėl negalima juos taip vadinti. Nes aš pamačiau, nu bent jau filmas tai parodė, sunku pasakyti, kiek tenais buvo teisybės, bet filmas parodė, kas buvo iš tikrųjų tas vergas. Kas tai yra? Ir vat 7-metis Frederikas, jisai pakliūna į vergovę. Kai jam sukanka 12 metų, vergvaldžio žmona pradeda jį mokyti abecelės. Vyras uždraudžia, pasako, kad negalima vergus mokyti, skaityti, rašyti, atpažinti ženklus, sudarinėti žodžius, užrašyti juos, skaityti, kažką netgi rašyti, kažkius įsakinius arba pasakojimus ir taip toliau. Bet tai jo nesustabdo. Jisai jau kažkiek išmoko ir jisai laisvų laikų, ten sakykime, nuo darbo, jisai kažkur gaudavo tos žurnalus kažkokius, tai kažkokias tai knygas, išrašus, raštus ir taip toliau. Ir jisai nagrinėjo. Nu, nieko įdomaus atrodo. Dabar žiūrėkite, kas buvo toliau. Kol žmogus nepaskaitė, nesužinojo, nepaklausė, jisai nežinojo, kad juodaodžiai neturi būti ir neprivalo būti vergais. Jisai neįsivaizdavo, kad baltieji turėtų jį valdyti, kad tai nėra normalu, kad jisai dirba ir nieko už tai negauna ir jisai ir dar yra nelaisviai. Jis tiesiog to nežinojo. Įsivaizduokit, jūs prieš keletą mėnesių bendravau su Povilu Petrausku ir jisai man sako, Vadimai, tu nežinai, ko nežinai. Va tas pats buvo ir su Frederiku. Jisai nežinojo, kad tai nebuvo normalu, kad tai nėra normalu. Tai realiai, jeigu mes nesigilinam, jeigu mes neklausiam, neskaitom, nežiūrim, nenagrinėjom, mes net nežinom, ko mes nežinom. Pavyzdžiui, aš žinau, kad aš nežinau, kaip, pavyzdžiui, veikia šitas projektorius, arba kaip veikia kamera, kaip jinai filmuoja ir taip toliau. Aš žinau, ko aš nežinau. Bet yra tiek daug dalykų, kur aš net nesuvokiu, kad pas mane nėra tokios informacijos. Aš net nežinau apie tokią informaciją egzistuojančią. Ir jeigu Frederikas jisai nenaršytų, nebandytų, jeigu jisai nebūtų smalsus, jeigu jisai nebūtų darbštus, jisai niekada ir nesužinotų, kad jisai turi būti kitoje vietoje, kad tai nėra normalu. Kad kitame pasaulio gale, sakykime, vergovės nėra arba jinai yra kitokia. Jisai tiesiog apie tai nežinotų ir jisai visą gyvenimą būtų ir liktų vergu ir jisai tiesiog atliktų savo pareigas ir gyventų toliau tokį skurdų gyvenimą. Žiūrėkite, kas vyko toliau. Jisai suprato, kad gera informacija.
Pas mus Lietuvoje yra tokia problema, kad jeigu mes kažką sužinom, mes bandom laikyti. Ta prasme, aš padariau kažkokį verslą, palaikysiu, niekam nepasakysiu. Aš žinau, kaip Facebook'e reklamuotis, niekam nepasakysiu. Aš žinau, ką reikėtų valgyti arba ko nereikėtų valgyti nakčiai, bet niekam nepasakysiu. O jisai pagalvoja kitaip. Aš žinau, kad tai yra nenormalu. Ką aš padarysiu? Aš visiems nafik papasakosiu. Visi sužinos, visi vergai sužinos, kad tai yra nenormalu. Ir jisai pradėjo mokyti kitus vergus skaityti, rašyti, atpažinti ženklus, kurti sakinius. Ko pasiekoje jisai pabėgo iš vergovės. Buvo keli bandymai, bet galų gale jam pavyko. Jisai pabėgo iš vergovės. O dar galų gale jisai stipriai prisidėjo prie vergų išlaisvinimo Šiaurės Amerikoje. Bet viskas prasidėjo nuo to, kad būdamas 12 metų, jį pradėjo mokyti abėcėlės ir jisai tęsė tai. Kai aš padariau turbūt 50 podcastą, aš supratau, kad mano mąstymas keičiasi, kad aš kitaip mąstau, aš priimu kitų žmonių nuomonę, man įdomi kitų žmonių nuomonę, aš pradėjau laisviau bendrauti su žmonėmis, aš pradėjau prašyti jų pagalbos, prašyti jų žinių, klausti jų. Ir maždaug po 50 podcastų aš supratau, kad aš turiu tokią prieigą, kur ne kiekvienas iš jūsų turi tokią prieigą, ypač asmeninę prieigą prie tų žmonių, prie tų visų lektorių ir ne tik. Ir aš pagalvoju, kad aš turiu informaciją, turiu prieigą prie žmonių, turiu kontaktą. Ką man padaryti tokio, kad aš galėčiau pasidalinti tuo su kitais? Ir spalio mėnesį aš galvoju, okei, padarysiu kažką panašaus, nežinau kaip pavadinti, okei, Zils Academy pavadinsiu, ką aš ten duosiu, galvoju, okei. Dabar taip, paskaičiavau maždaug, po 10 eurų, 20 žmonių, jeigu sumokės, bus tiek ir tiek, tai reiškia, su už verslo liudimo man reikės tiek sumokėti, už sodrą tiek, dar lektoriui kažkiek, galbūt kažkaip suderėsiu, okei, padarysiu taip, pasiūlymas numeris vienas. Ateikite į Zils Academy ir aš jums kas mėnesį darysiu po vieną seminarą. Mano kviestinis svečias pasakos jums apie verslą, apie marketingą, apie santykius ir taip toliau. Bet kartai mėnesį vienas lektorius, viena paskaita. Okei, galvoju, planas minimum yra 20 žmonių, būtų geriausia, jeigu aš bent jau į nulį išeičiau. Praeina pirmą savaitę 100 registracijų. Paskaičiavau, nesupratau. Praeina dar 2 savaitės 200, 300, 400, 500. Aha, supratau. Dabar yra madinga nesportuot. Dabar yra madinga nebūti didžiausiu. Dabar yra madinga nepasirodyti prieš kitus dideliais raumenimis, stangrių užpakaliukų ir taip toliau. Dabar yra madinga būti laisvu. Dabar yra madinga turėti žinių. Dabar yra madinga kurti savo. Dabar yra madinga dirbti ne nuo 8 iki 5, o dirbti laisvu grafiku. Dabar yra madinga antradienį, antrą valandą dienos, nueiti ir atsigerti kavos Gedimino prospekte. Būti freelanceriu, dirbti iš kito pasaulio taško. Dabar tai yra madinga. Dabar yra vis 600 jaunarių pas mane, bet pasakomas yra ne apie tai. Pasakomas yra apie tai, kad kaip ir tas Frederikas, jisai turėjo žinias ir jisai nebandė jų sulaikyti savyje. Jisai bandė išplėsti tai po visą šalį, bent jau po visą, sakykime, savo tą bendruomenę, papasakoti visiems vergams, kad tai yra nenormalu. Dabar aš visiems prisipažinsiu ir prieš tai vieną kartą esu sakęs, kad šiaip aš esu egoistas, bet tam, kad aš būčiau geroj pozicijoje, kad aš gerai gyvenčiau, kad galėčiau savo daugiau leisti, gražesnį automobilį, geresnės kelionės, skanesnį maistą, geresnį būtą, investicijos, dar kažką, aš supratau, kad aš negaliu to padaryti vienas. Tam, kad aš geriau gyvenčiau, turėtų gyventi ir mane supantis žmonės. Jeigu aš žinių turiu, tai kodėl aš negaliu pasinaudoti šitom žiniom? Kodėl aš negaliu visiems padaryti gerą? Bet klausimas kyla ir man jį dažnai uždavinėjo, o tu vadimo, kodėl nedarai nemokamai? Ir šiandien yra labai kebli situacija. Nes jeigu aš daryčiau nemokamai, tai A, Zils Academy nariai netaip vertintų tą informaciją ir B, aš būčiau nelaimingas. Tie iš jūsų, kurie daro arba darė kažkokį tai pasiūlymą kitai pusėje, darot verslus, kažkokias tai sutartis, jūs žinot, kad visada turi būti patenkintos ir laimingos abi dvi pusės. Klientas ir tas, kuris suteikia paslaugą arba prekę. Tai teoriškai aš netgi nebūčiau nelaimingas ne dėl to, kad aš iš savo kišenės kažką atiduodu, bet ir dėl to, kad jūs nepriimtumėt tą informaciją. Pakelkite rankas, kas yra čionais iš Zils Academy nariai. Oho.
Dabar žiūrėkit, ką aš galvojau, ką galima padaryti. Aš pats labai nemėgstu tų teorijų tokių, kur vat, labai nemėgstu, labai panašių seminarų, sakykime, šitą. Kada tiesiog papasakosiu, koks aš vainas ir išeisiu. Kodėl aš pasakiau, kad pačiam gale aš norėsiu išklausyti jūsų bullshit istorijas ir norėsiu atsakyti į visus jūsų klausimus, jeigu jų tokių bus daug. Dėl to, kad aš noriu, kad jūs gautumėt kažko praktiškai. Man nebeįdomu, kad jūs dabar išeisit ir, wow, motivacija, cool, rytoj atsibusit, einu vėl. Ir aš pagalvoju, ką man padaryti tokio, kad gautų tikros naudos. Kaip ir minėjau, prašau. Aš esu santykiusi 9 metus. Mes esam vedę 2 tik tai metus, bet suprantat, kada aš uždariau savo klausimą dėl santykių, kada aš turiu porą, tai reiškia, aš nenerimauju dėl to, su kuo man pabendraut, kaip man surasti tą antrą pusę, kaip su ją elgtis, kur man ją nusivesti, kaip man jos neprarasti ir taip toliau. Man šitas klausimas yra uždarytas. Tai reiškia, aš galiu susikoncentruoti į kitus dalykus. Aš galiu kažką kurt, filmuot, fotkint, ateičiu nais, papasakot, sukurt verslą, užsidirbti pinigų, keliauti ir taip toliau. Bet kada jūs neturite antros pusės, arba jūs turite tą antrą pusę, bet tie santykiai yra pašlyje, tada yra labai sunku, suprantat, jums pastovė va čionais toks debesis kabo. Ir jūs žinot, kad žmona nepatenkita, arba kažkaip, nežinau, jinai manęs nemyli, arba galbūt jinai mane ištikima, arba jisai mane ištikimas ir taip toliau. Ir aš supratau, kad reikia kalbėti ne tik apie verslą. Gyvenimas nėra verslas, aš nenoriu paskatinti visų jūsų būti verslininkais. Aš noriu paskatinti jūs visus būti laimingais. Jeigu kažkam iš jūsų būsit, suteiks laimės fotografuot ir uždirbti iš to, tai wow, super. Jeigu jūs dabar esat laimingi, tiesiog dirbdami kažkokį tai darbą ir jūs tikrai nekenčiat sekmadienio ir nelaukiat penktadienio, tai yra super. Nes visa prasmė žmogaus, aš manau, kad pasiekti laimę. Aišku, tie poreikiai keičiasi. Iš pradžių laimė, tai galbūt uždirbti tiek yra niek. Galbūt iš pradžių laimė nuvažiuoti, sakykime, iki Baltijos jūros, po to galbūt norėtųsi nuvažiuoti į Madagaskarą ir taip toliau. Bet būti laimingu. Mes viską darom, kad mes būtumėm laimingi. Absoliučiai viską. Mes ieškom santykių, mes ieškom antros pusės tam, kad būti laimingais. Mes norim užsidirbti daugiau pinigų, nes mes galvojam, kad pinigai mums atneš laimę. Mes perkam už tuos pinigus automobilį ir galvojam, kad tas automobilis atneš mums laimę. Mes važiuojam į Australiją. Ir galvojam, kad kengūra atneš mums laimę. Ir taip toliau. Tai užburtas ratas. Bet jeigu jūs nebandysit, jūs to nesužinosit. Apie finansus. Žinokit, dar prieš metus aš savo pinigus leisdavau... Va taip. Uždirdavau, reikia fotiko, reikia mikrofono, reikia telefono, reikia to, ano, drabužių, trečio, ketvirto. Ir suprasdavau, kad, blemba, kaip ir dirbau, uždirbau, bet pinigų nėra. Ir jeigu kažkas atsitiktų, tai tų pinigų, tų santaupų visiškai nėra. Ką daryt? Vienas iš jūsų. Nežinau, galbūt netgi čia esantis žmogus, vieną kartą man parašė vasaros pabaigoje, kad vadimai pasikviesk į podcastą Jurijų Slavą. Galvoju, kas čia toks? Pagūglinu, žiūri kažkoks finansų specialistas. Nu, okei, ateik, finansų specialistę, pakalbėsim. Mes taip su juo gerai palaikėm ryšį, kad kai aš įkūrėjau Zės Akademiją, aš pagalvojau, nu visiems dabar rūpi pinigai. Nu, pakelkit rankas, kam nerūpi pinigai. Bullshit. Ir taip bullshit. Vis vien valgot, vis vien norit skaniau valgyti. 100%. Ir aš supratau, kad reikia man visų pirma pačiam išmokti valdyti finansus pinigus, atsidėti, investuoti, ką daryti, kaip užsidirbti papildomas pajamas ir kitiems papasakoti. Aišku, ne toks namas aktyvus, bet va toks. Su Ramūnu Karpuška, žiūrėkit, įdomi situacija. Prieš metus, daugiau, prieš 14 maždaug mėnesių, antras mano podcastas ateina Ramūnas Karpuška, vėlgi jūsų vieno rekomendacija ateina. Jis manęs klausė seminaro metu, sako, ko tu nori? Nusakau, noriu keliauti. Tai sako, kodėl nekeliauji? Nusakau, verslas, ten pinigai, ten atsidėti, negaliu išvažiuoti, tas anas. Sako, bullshit, nesąmonė, nevykėlis. Nu, kitais žodžiais, bet mintis buvo tokia. Galvoju, pas tu nevykėlis, ta prasme, viso, nenoriu su tuim bendrauti. Padarėm podcastą ir dink iš mano gyvenimo, žinai. Praeina metai ir suprantu, kad Ramūnas buvo teisus. Ir mes dabar su juo, kadangi jisai man tada dar prieš metus tą pasakė, aš jį pasisamdžiau tam, kad jisai pasakytų tą patį ir dar iš marketologo pusės, kaip reikėtų daryti verslą ir kaip reikėtų reklamuotis. Su Dariumi Ražausku. Vėlgi, vienas iš jūsų komentarų į podcastą pasikvies Dariu Ražausku, jisai pasakojo apie santykius. Nu, gal, okay, ką jisai papasakos mačio vadimo apie santykius. Ateina, padarom nerealų podcastą, žiūriu, kad peržiūrų skaičius didelis, komentaro skaičius didelis, visi teigiami komentarai, mes gaunam grįžtamą ryšį labai gerą, mes palaikom gerą ryšį su Darium, galvoju, okei,
Vėlgi, apie santykius. Beje, bandžiau surasti, prašiau happy woman, žiūrėkit. Creepy, creepy, creepy. Čia moteriškis turbūt mane norės tik pasmauk dabar, bet va, suradau. Čia atsiliepimai. Beje, netaisiau specialiai klaidų, kad žmonės negalvotų, kad aš pasirašinėjau. Nors ir pats klaidų padaro. 600 narių. Čia nesvarbu, žiūrėkit. Warrenas Buffettas, milijardierius, yra kažkada pasakęs, kad someone is sitting in the shade today because someone planted a tree a long time ago. Tai reiškia, tam, kad kažkas sėdėtų arba jūs sėdėtumėt pavėsį, jūsų praeityje jūs turėjot pasodinti tą medį. Dabar ką aš noriu jums pasakyti? YouTube, Facebook'e esu jau 4 metus, o galbūt netgi ir 5, aš jau nusimušiu iš tikrųjų. Man buvo daug pasiūlymų, kada aš galėčiau ir galėjau ir iki šiol galiu ir iki šiol į savaitę po vieną turbūt gaunu mailą su prašymu parduoti savo sekėjus, savo žiūrovus. Bet kodėl aš to nedariau? Todėl, kad kažkada aš pagalvojau, kad, nu blem, ok, dabar uždirbsiu tiek ir tiek, pareklamuosiu kažkokį tai šlamštą, kažkokį tai šudinę produktą, ir viskas, respektas dings. Ir trumpalaikį perspektyvą, nu aš pavyzdžiui, užsidirbsiu ten prieš 2 metus 500 eurų. A, wow, daug. Bet ilgaikį perspektyvą viskas. Aš nesurinkčiau tokios salės. Tiesiog jūs nepasitikėtumėt manim. Visai vat neseniai, aš nevardinsiu tiesiog žmogaus, nenoriu savęs, žinot, čia pasakyti, kad aš toks šventas angelas ir taip toliau. Bet visai neseniai, prieš 2 gerus mėnesius, gavau pasiūlymą, labai gerą pasiūlymą. Paslaugos, pats nesinaudočiau tom paslaugom. Bet paskaičiavau, aš supratau, kad aš maždaug per 2 mėnesius gaučiau apie 10 tūkstančių eurų. Bet man tiesiog reikėjo padaryti su to žmogum video ir viskas. Bet aš žiūriu į ilgalaikį perspektyvą. Mane įdomus dabar tie 10 tūkstančių eurų. Mane įdomus automobilis, kurį nupirčiau už tos 10 tūkstančių. Mane įdomu tai, ką aš dabar padarysiu. Mane įdomu tai, ką aš galiu dabar sukurti. Dabar trumpalaikį perspektyvą nelaimėtų, laimėti ilgalaikį perspektyvoj. Tas pats buvo ir prieš keletą metų. Kai aš pradėjau daryti vlogą savo, pirmus video filmuot, mano tėvas manęs paklausė, sako, tai tau moka YouTube'as už tos video? Nuskau, ne. Tai tu nusipirki kamerą, mikrofoną, kompiuterį, montuoji, leidi laiką ir tau niekas nemoka ir tau tipo ta kaštai. Nuskau, taip. Tai sako, kokia esmė. Nusikai, verslininkas turbūt gerai žiūrėjo į tą klausimą. Aš sakau, nu, nėra prasmės. Ir jisai sakydavo, nesąmonė, ką tu čia filmuoji. Ir aš kažkaip, žinau, kitą klai tikėjau, kad kažkada aš nežinojau, kaip aš tai monetizuosiu. Aš tą tikrai nežinojau ir negalvojau, kad atsidarysiu maisto papildų parduotuvę, po to Zilas Akademiją ir taip toliau. Ne, aš apie tai negalvojau. Aš tiesiog vat, aklai žiūrėjau į priekį, galvojau, kursiu, kažkas tikrai pavyks. Ir žmona man dabar neduosiu meluoti, aš pamenu tuos laikus, kada buvo sunku, taip nesinorėjo tą daryti, taip nesinorėjo filmuoti, kažkur važiuoti, kažkokie tik kaštai būdavo. Ir aš jai pasakiau, kad ateis diena, kai tu pasakysi, kad tai tikrai atsipirko. Ta prasme, kad gerai, kad darėm, kad nenustojom tai daryti, kad iš tikrųjų buvo verta daryti. Tai vat, kalbant apie tą bullshit istoriją, kad kritika, kad nėra perspektyvos, kad dabar kažko nematai, bet tai reikalauja tik tai kažkiek jūsų finansų ir kažkiek jūsų laiko, bet reikia daryti ilgesnį laiko tarpą, darykit. Daugelis klausia, vadimai, kaip surinkai tokią auditoriją, kaip surinkai tokią publiką? Kiek čia laiko praėjo? Pusmetis? Kokį video paleidė? Kažkoks video, vienas viral praėjo? Nuskojo, vienas video, 500 video buvo padaryta ten, sumontuota pačiam. 4 metus dariau, 4 metus klausiau heiterių, 4 metus klausiau dvejonių iš savo artimųjų pusės ir dabar bam ir pasisekė. Nu taip tiesiog nebūna. Tai vat prieš 4 metus aš pasidinau to medį ir būtent jo dėka pas mane dabar yra bent jau kažkoks pavėsis. Bent jau dabar kažkaip aš galiu atsipalaiduoti. Labai gerai yra pasakiusi Eleonora Roosevelt. Small minds discuss people. Average minds discuss events. Great minds discuss ideas. Apie tai, kad viena iš bullshit istorijų gali būti ir buvo, kad manęs nepalaiko artimieji. Ir pas mane buvo tokia pati situacija. Draugai, tikrai nuoširdžiai jums pasakoju istoriją. Būdamas dar 18 metų, dar anksčiau, po to keletą metų vėliau, mes susitikdavom su draugais, kai kada pasiimdavom žaibo, po to nebuvo žaibo, jie galbūt pasiimdavo alaus, aš pasiimdavau plasmasiuką su maistu ir mes vis vien sėdėdavom ir mes aptarinėdavom žmonės. Dažniausiai mes aptarinėdavom idiotus, kurie bando nepavyksta. Kaimynas ten, žinai, tas pabandė verslą, nemiega naktim, asilas visiškas. Mano vadovas ten, ta prasme, reikia taip ir taip daryti. O, kaip reikia daryti, sako jam sandininkas, krovėjas. Aš jiem pasakojau, aš norėjau pasakyti, kad reikia ir taip versą daryti.
Mes aptarnėdavom žmonės. O žiūrėk, kaip apsirengęs. Ha, žiūrėk, su kokiu automobiliu važiuoja. Nevykėlis, loseris, žinai. Va tai buvo. Niekada neaptarinėkit žmonių. Žmonės. Neįdomu. Ta prasme, tai yra small minds, tai yra mažas protas. Maži protai aptarinėja žmonės. Kaip jie apsirengia, kokį telefoną jie turi, kokį automobilį vairuoja, kokiuose santykiuose yra, kokia jo yra žmona, koks jos yra vyras, kaip jis yra neištikimas jai, dar kažką, kur aš ją mačiau. Ah, mačiau jį ten naktiniam klube, kažkas ten pasakoja, dar trečias, dešimtas asmuo. Kas jums iš to? Žvelkite į pasaulį taip, kad ir koks dialogas, kažkiek jums atneštų kažkokio tai pozityvo arba kažkokios naudos. Jeigu nenaudos informacinė prasme, tai naudos emocinė prasme. Bajeris, jokelis, dar kažkas, arba šiaip smagus su draugais pabūti. Bet ne visada, ta prasme, ne visada linksminkite, stusinkite ir taip toliau. Bandykit kažką gauti. Great ideas, great minds, discuss ideas. Čia padariau screenshotus, galbūt iš esančio akademikų patvirtins, kad tai yra tiesa ir galbūt netgi vienas iš jų autorių bus čionais. Dabar žiūrėkit, pas mus yra uždara grupė ir apie ką ten yra kalbama. Tai vat kelios ištraukos. Paulina rašo, kad yra tokia problema, turbūt visi esat susidūrę, kada norisi nueiti į kiną, dar kažkur nueiti į teatrą galbūt, arba šiaip atsigerti kavos ir pabendrauti ir apie kažką įdomaus pakalbėti. Bet nėra pažįstų, nėra to bendraminčių rato. Jinai galėsų galvoti be galia atsikalbinėjimų, kodėl jinai to nedaro ir kodėl jinai leidžia penktadienį iki šiol su nevykėliam draugiam, kurios apkalbinėja kitų vyrus ir taip toliau. Ne, jinai sprendžia problemos. Dabar žiūrėkit kita situacija. Pasidalinkit būdais, kaip save išvesti iš komforto zonos. Žmogus pripažįsta, kad jisai yra komforto zonoje. Jisai jau padarė žingsnį numirs vienas. Kada jūs pripažinsit, kad jums trūksta motivacijos, žinių, noro, stimulo, dar kažko, numirs vienas žingsnis. Numirs antras kažką su tuo daryti. Sveiki, planuoju įsigyti ką pasirinkti, būto nuomą arba įsigyti būstą. Žmogus turi klausimą ir jam reikia atsakymų. Ir jisai klausia, ką apie tai ir kalbėjau. Jeigu jūs patys nežinot, jeigu jūs nenorit gilintis į nekilnojamo turto rinką, pasiklauskit bendraminčių, draugų iš pat pradžių. Po to galbūt jau kreipkitės į specialistus, jeigu to reikės. Su draugu norim padaryti pūstą apie bababą, atsiskaitimas toks yra noks. Aptarinėkite idėjas, o ne žmonės. Nu, koks skirtumas, kad jūs pasakysit, kad wow, koks jisai dabar yra gražus, arba koks jisai dabar pasitempęs, arba atviršiai dabar numetę svorio, dar kažką. Nu, koks jums nafik skirtumas? Užbaikit tas apkalbas, tas visas nesąmonės. Tas absoliučiai niekur neveda. Bet tiesiog niekur neveda. Žinot, kaip yra sakoma, kad kvailiai mokosi iš savo klaidų, protingiai mokosi iš svetimų klaidų. Tai vat aš noriu papasakoti jums savo klaidas, apie savo nesąmonės, apie tai, apie savo bullshit istorijas. Vat visas šitas seminaras yra būtent apie tai. Pačioj pabaigoje, draugai, norėčiau jums tiesiog palinkėti ir pasakyti, kad viena yra viską žinoti, arba bent kažkiek žinoti. Viena yra padaryti žingsnį numeris vienas, pripažinti, kad jums kažko trūksta. Antra yra ateiti čionais pasiklausyti, arba perskaityti knygą, pasiklaus kažko. Bet po to eina kiti veiksmai. Pirmas žingsnis yra padaryti, pabandyti, nepabijoti. Kažkas nori pradėti kažką kurt, YouTube, pavyzdžiui. Žingsnis numeris vienas, nepabijot kritikos, sukurt kanalą, užvadinti jį, nufilmuot ir įkelt. Kitas nori pradėti dropshipping. Nu, žingsnis numeris vienas, pagalvot pavadinimą, pasižiūrėti seminarą, jeigu nežinot, kaip tai padaryti, padaryti tai, surasti prekes, tiekėjus ir taip toliau. Trečias, galbūt pasakytų, norėčiau pakilti tiesiog karjeros laiptais. Tai reiškia, suprasti, kodėl jums turėtų daugiau mokėti pinigų, ką jūs už tai padarysit, ir kaip jūs tai pasieksit? Jeigu jūs norite gauti tiesiog daugiau pinigų, jūs turite motivuoti savo vadovą, jums pakelti atlyginimą. Tai reiškia daugiau dirbti, arba protingiau dirbti, arba atlikti tą patį darbą už mažesnį laiko tarpą, galbūt pasilikti kai kada po darbo, 5 valandą nežiūrėti ir nedingti iš darbo, pasilikti iki 6, galbūt, jeigu to reikia. Galbūt mažiau naršyti Facebook'e, Delfi'e, dar kažkur. Galbūt ateiti anksčiau į darbą. Galbūt kitą kartą pasiprašyti, jeigu jūs esat paprastas sandininkas arba krovėjas į susirinkimą. Ir galbūt jūs kažkokią tą įžvalgą savo turit. Jūs visada turėtumėt kažką žinoti iš vidaus. Realiai, jeigu tai yra didelė kompanija, tai teoriškai vadovas nežino, kaip veikia sandėlis iš vidaus iki smulkmenų. Kad pavyzdžiui, pakuojant prekes, galima sutaupyti laiko arba pinigų, ten, sakykime, ant lipnios juostos, lipdukų, dar kažko. Bet jūs tai žinot, vadovas to nežino.
Papasakokit jam apie tai. Jeigu jūs tiesiog sėdėsit ir lauksit, kada čia man pakels atlyginimą, nu to nebus. Kai kada reikės priimti jums ir rizikingus sprendimus, kai kada reikės pasakyti, kad viskas gana. Ta prasme, aš esu vienas iš 40 trilijonų. Ir viskas, tai yra jau didžiausia galimybė man buvo suduota, kad šiame gyvenime, būtent šiais metais, aš kažką padarysiu, aš nepabijosiu ir aš pasieksiu. 18 metų prieš tai bijojau, dabar gana, nu kiek galima. Patikėkit manim, didžiausia problema galėtų būti, jeigu jūs atsibūsit 60 ir pasakysit, neturėjau tada noro, ryšto, tada pabijojau, kažko nepadariau. Nu jo, okei, sekančiam gyvenime. Nu galbūt ir nebus to sekančio gyvenime, čia jau nuo jūsų įsitikinimų. Pakelkit rankas pačioj pabaigoj, prašau, kiek iš jūsų surinkot visas 11 bullshit istorijų. 10. Prisipažinkit. Žingsnis numeris 1 yra prisipažinti. Prisipažinkit patys savo. Ir nebijokit kritikos. Koks skirtumas, kad šalia esantis pasižiūrės? Super. Visas 11. 11 visas? Esi silpnoji lytis? Pakelkit rankas, kas iš jūsų nepasitikit savim. Aš nežinau, ką su jumis daryti. Kodėl jūs nepasitikit savim? Jūs vienas iš 40 trilijonų. Jūs turit rankas. Prašau? Taip. Tai va, tai aš ir klausiu, kodėl žmonės patys savimi netiki. Kažkas yra Prašau? Savim netiki, tai tu savim netiki. Nereikia klausyti kitų. Nereikia klausyti, reikia turėti savo nuomonę. Galima įsiklausyti kitų nuomonę. Bet, nu, jūs galite sakyti ar galvoti, kad aš arogantiškas ar dar koks nors. Bet aš žinau, kad aš esu toks. Vat aš esu toks. Aš turiu teisę stovėti čia prieš 400 žmonių ir jiems kažką pasakot. Vat aš žinau, ir jūs galite galvoti, ką norit, jūs galite po to rašyti, siūsti, žinai, man nusispjaut, bet aš žinau, kas aš esu. Aš nekenkiu kitiems, o netgi padedu kitiems. Aš esu kietas. Kas iš jūsų esat kietas? Aš. Kas iš jūsų pabandys po šio vakaro bent jau vieną bullshit istoriją ištrinti iš savo gyvenimo? Dabar kartokit paskui mane. Nachui atsikalbinėjimus.